Labas, šiandienos video bus visiškai apie dovanas, o tiksliau apie tai, ką mes dovanosim savo vaikams kalėdų proga. Žinau, kad jums patinka tokie video, man patinka tokius video filmuoti, man patinka su jumis pasidalinti, ką mes perkam vaikams. Prisimenu, praeitais metais filmavau šitą video, galbūt net ir už praeitais metais, dabar tiksliai nebeprisiminsiu, bet manau, kad pats metas dabar pereiti prie dovanų. Tai manau, kad pradėkim nuo jauniausio vaiko ir eisim prie vyriausio, tai mūsų jauniausiam yra 1,5 metų, jo vardas yra Nojus Ąžuolas ir jam mes šiais metais nupirkom kaladėlių rinkinį iš Lidlo. Prisimenu, mes pradėjom pirkti dovanas, nežinau, lapkričio pradžioj, gal net spalis buvo, dabar nebeprisimenu, bet kai tik atsirado visi šitie mediniai žaislai, mes kažkaip iš karto ir nupirkom, tai Nojui nupirkom tokį rinkinį, jis galės čia statyti savo miestą, žodžiu. Man atrodo, kad jam bus pats tas, šitas žaislas bus ir lavinantis ir man atrodo, kad jam labai patiks, bus įdomu. Aišku, reikės rankioti po visus namus tas kaladėles, bet, ką jau padarysi. Ir antras, paskutinis dalykas, kurį nupirkom jam, tai yra va šitas drambliukas, čia jisai turėtų groti, dainuoti, šnekėti, vienu žodžiu kažką čia daryti. Tiesiog pagalvojom, kad kitiem vaikam pirkom daugiau žaislų, tai pagalvojom, kad Nojui su viena dovana kažkaip gal irgi nelabai. Nors jam labiausiai patinka samčiai, puodai, peiliai ir viskas, ką jis randa tiesiog namie, ten tualetinis popierius, tiesiog. Žinot, kai būna su vaikais mažais, jiems patinka tiesiog buitiniai kažkokie dalykai, jiem tie visokie žaislai yra antram plane. Bet pamačiau šitą Barboroj, užsakinėjau Barborą ir pagalvojau, kad reikia dar Nojui kažką paimti, galvojau, pasižiūrėsiu, kas yra tarp žaislų. Tai realiai viskas yra iššluota, išpirkta, nežinau kaip pačiai Maksimui, bet Barboroj tai tikrai. Bet va šitą dar radau ir pagalvojau, kad paimsiu. Tik reikės išsiaiškinti, ar čia su baterijom, ko gero, kad su baterijom, bet čia va yra parodyta, kad jisai va taip pat yra tempiamas su virvute. Žodžiu, man atrodo, kad Nojui tikrai patiks. Tai Nojui viskas ir dabar pereikim prie Tajaus. Tajui yra 4,5 metų maždaug taip. Birželio mėnesį yra jo gimtadienis, birželio 10, tai žodžiu 4,5. Tai paėmėm jam tokį dinozaurą. Čia aš realiai ieškojau dovanos tokiam kitam berniukui, su kuriuo mes ko gero švęsim kalėdas. Ir pamačiau šitą dinozaurą ir tikrai pagalvojau, kad čia jau būtų Tajui pats tas. Jisai irgi yra, man atrodo, su baterijom ar su kažkokiu ten maitinimu. Jisai riaumoja, garsus kažkokius leidžia. Pirkome šitą iš Vintedo, tiksliau aš pirkau šitą iš Vintedo. Tai negaliu pasakyti, iš kur yra šitas žaislas, bet žodžiu, jis pas mus atkeliavo iš Lenkijos. Tai jeigu norit kažkokių įdomesnių žaislų, kurių galbūt nėra Lietuvoje, tai tikrai pasižiūrėkit Vintedą, nes tenai labai daug kas prekiauja naujais, neišpakuotais žaislais, ypač Lenkijoje yra tikrai didelis pasirinkimas, tai dėl to man labai patinka. Kiti skundžiasi, kad Vintedas dabar yra kartu su Lenkija, dabar jau kartu su Suomija, man atrodo Suomija, bet man tai labai patinka, aš per Vintedą ten kažkokių knygų neperku, kad man būtų labai svarbi ta lietuvių kalba. Tai va šitas labai faina, čia viskas anglų kalba, tai man atrodo tas dinozauras neprabils lenkiškai, o jeigu ir prabils, nieko baisaus. Žodžiu, va toks va dinozauras. Dar vienas lobis iš lenkiško Vintedo, tai šitą jau rodžiau kažkuriam vlogė. Čia yra žmogus voras, jis irgi ten turėtų šnekėti, dainuoti, šokti. Nežinau, ką jis turi daryti, Tajui tikrai patiks. Tajaus, kaip ir minėjau vlogė, žmogus voras yra mėgstamiausias personažas. Be abejonės mūsų vaikai per kalėdas turi gauti kažkokį va tokį rinkinuką. Tai čia užsakinėjau vėlgi iš Barboros. Tai atkeliavo du tokie patys, du su tokiais pačiais žaisliukais, tai yra labai gerai, nes mūsų vaikai, žinot, kas turi daugiau negu vieną vaiką, maždaug panašaus amžiaus, tai jie visada dėl visko pešasi, tai labai gerai, kad bus du vienodi meškiukai. Va, čia iš karto galiu ir Lunos parodyti, Nojui neėmėm, nes, aišku, galima tą būtų paimti dėl žaisliuko, bet tiesiog mes jam saldumynų dar neduodam, tai ir neėmėm šito. Jisai dar nelabai supranta, o Tajus ir Luna tai jau supranta, jiems reikia visko po lygiai, žaislų, kad būtų po lygiai, geriausia, kad būtų vienodi, jeigu vat kažkas tokio. Tai dėl to mes jiem ėmėm, jeigu imam kažką Lunai, tai tada reikia dar kažką dapirkti Tajui, jeigu paėmėm kažką daugiau Tajui, tai tada reikia dar kažkokios mini dovanos ieškoti Lunai, žodžiu, viskas turi būti pas jos po lygiai. Tai vat jiems paėmėm tokius Milkos rinkinukus. Ir Tajaus, galima sakyti, pagrindinė dovana yra šitas geležinkelio rinkinys iš Lidlo. Dabar jau tiksliai neprisimenu, kas čia kur kaip, bet mums šitas labai patiko, mokėjo, man atrodo, virš 50, apie 60 eurų, bet žinau, kad dabar Lidle yra mediniam žaislam akcija, tai man atrodo, kad dabar galima gerokai pigiau nusipirkti, jeigu dar yra. Su Tajum baigiam ir atėjo Lunos eilė, tai parodysiu visų pirma vėlgi dar vieną Vintedo perliuką, kurį radau, tai yra LOL rinkinys. Nežinau tiksliai, kas čia įeina, bet matau, kad yra 4
4 lėlytės, tada čia dar kažkas per vidurį. Žodžiu, Lunai labai patinka LOL. Čia galima būtų sakyti, kad buvo šioks toks kalėdinis užsakymas iš jos pusės, nes jinai pasakė, kad va tokio kažkokio norėtų dalyko. Ir aš tada nuėjau Vintedą, paieškojau ir radau va tokį. Mokėjau tikrai nedaug, tai man atrodo, kad čia yra neoriginalas, gali būti, kad čia kažkokia kiniška padielka yra, bet realiai tai Lunai jokio skirtumo. Jinai čia jokio skirtumo tikrai nematys, ar čia originalas ar ne. Svarbiausia, kad parašyta LOL. Manau, kad jai labai patiks šitas. Tada Lunai iš Lidlo yra va toks va lėlyčių rinkinys, galima sakyti, va tokių visokių žmogeliukų rinkinys. Ir šita dovana yra toks kaip priedas prie kitos dovanos, didžiosios dovanos. O didžioji dovana šiais metais Lunai yra lėlių namelis ir tikiuosi, kad aš čia stuburo išvaržos nepasidarysiu nuo šito pakilnojimo. Va toks va lėlių namelis. Jisai nėra tas didysis lėlių namelis iš Lidlo, čia yra tas mažesnis. Dabar nepamenu, kiek mes mokėjom, ar 60 ar 70, nes vienas, prisimenu, buvo 130, o kitas buvo pigesnis. Tai nepamenu, kiek mes tiksliai mokėjom, nes jau, kaip ir sakiau, pirkom galbūt spalio pabaigoj, lapkričio pradžioj, tai jau nemažai laiko praėjo. Tai čia yra tas pigesnis variantas, bet šitas pigesnis variantas, žinau, kad dabar yra dar pigesnis, nes Lidle yra tos visos akcijos mediniam žaislam, tai jeigu dar neturit kažkokios dovanos, gali tikrai Lidlą nueit pasižiūrėti, jeigu ten dar kažkas bus likę, tai manau, kad nusipirksit pigiau, jeigu ta akcija vis dar yra. Tai va toks va dalykas, šitas irgi buvo Lunos užsakymas, nes, nu žinot kaip vaikai, ateina kalėdinis laikotarpis per televizorių, ir visur internete, visur yra pilna žaislų reklamų ir tada vaikai pradeda galvoti, ko jie norėtų, sako, to norėčiau, ano norėčiau, trečio norėčiau. Ir lėlių namelį Luna taip pat buvo minėjusi. Aišku, jinai turbūt turėjo omeny ten Barbių namą ir panašiai, bet man atrodo, kad jai šitas labai patiks. Ir manau, kad jo ir kokybė bus gera, nes kiek mes žiūrėjom visose tose žaislų parduotuvėse, nu žinote, visokie kidzonai, babysitčiai visokie, žaislų pasaulis ir panašiai, tai visi tie žaislai yra, nu, plasmasės, tiesiog plasmasės. Tai mes nenorėjom tų kažkokių pigių plasmasių, nes realiai tie žaislai atrodo labai pigiai, o jų kaina yra už kažkokį ten pigų plasmasinį lėlių namą yra 200 eurų ir daugiau. Tai man tai pasirodė nesąmonė, dėl to mes apėję visas parduotuves grįžom į Lidlą ir nusipirkom būtent šitą lėlių namelį, nes jisai yra, nežinau, medinis, kartoninis, bet jisai man atrodo žymiai geriau negu kad visos tos plasmasės, kurios ten tik tai spalvotos ir tiek, o ten kažkokios kokybės ir kažkokio ilgamžiškumo tikrai nėra. Aišku, nežinau, kaip bus su šituo, bet mums šitas, sakau, labiau patiko. Tai nupirkom lėlių namelį, ten prie to lėlių namelio įeina viena ar dvi lėlytės, bet galvojom, tegu būna šeima. Man atrodo, kad Lunai labai patiks. Jei šeima, Lunai tikrai jaučiasi, kad šeima yra vertybė. Tai man atrodo, kad jai labai patiks šitas dalykas. Ir kadangi šiandienos video tema yra dovanos vaikams, nusprendžiau parodyti dar vieną dovaną, kuri nėra dovana mūsų su Rolandu vaikams, bet yra dovana vaikui, su kuriuo mes ko gero švęsim kalėdas. Tai nupirkau va tokį rinkinį, aš jau rodžiau šitą dalyką vlogę, bet galbūt ne visi žiūrit vlogus. Ir kadangi čia yra toks kaip ir dovanų video, tai galbūt čia bus idėja. Šitą irgi pirkau Vintede, šiais metais kažkaip labai apsipirkinėjau ir labai sėkmingai pirkau dovanas Vintede. Tai galite realiai pasigūglinti pagal pavadinimą. Marble Run Building Blocks. Tai galite pasigūglinti šitą dalyką, man jis atrodo labai fainas. Kaip ir minėjau vlogę, jis patiktų visiems mano vaikams. Ir Lunai, kuriai yra 6 metai, ir tai, kuriam yra 4,5 ir Nojui, kuriam yra 1,5. Tai čia yra tokie kaip ir visokie tokie dalykai, kuriuos reikia sujungti ir tada galima rutuliukų. Čia tokia kaip rutuliukų trasa, kurią reikia surinkti. Tai va kaip ir dėlionė, žodžiu, labai fainas dalykas. Čia yra nuo 3 metų, bet realiai su tėvų priežiūra, tai man atrodo, laisvai galima žaisti nuo kokių 2 metų. Ir tikrai ir vyresniems vaikams turėtų būti visai fainas užsiėmimas čia sudėti, surinkti, kad tie rutuliukai galėtų pravažiuoti ir panašiai. Tai va, tai jeigu ieškot idėjų ir dar neturit dovanos kažkokiam vaikui, savo vaikui ir nebūtinai, tai galit ir į kažką tokio pasižvalgyti. Na va ir viskas, tokios tos dovanos šiais metais mūsų vaikams, tikiuosi, kad pasisėmėt kažkokių idėjų arba tiesiog patenkinot savo smalsumą ir sužinojot, ką mes dovanosim savo vaikams. Kitame vloge, nežinau, kuris tai bus vlogas, bet parodysiu, kaip pakuojam tos dovanas, nu kaip ir kiekvienais metais, čia tokia kaip ir mūsų tradicija yra. Tai va, tai čia ir pabaigsiu šitą video, nepamirškit prenumeruoti šitą kanalą, jeigu dar to nedarot, sekit mane Instagrame aš esu Lulu ir mes ir susitiksim rytoj. Ate!